sakyčiau, tokios įtemptos rungtynės ir manau, ryteriai pateisino savo tokios komandos, kurią sunku įveikti šiuo metu atėjus naujam treneriui. Tai matosi gerai sudėliota komanda, labai aiškiai matosi, ką jie žaidžia, sunkiai dirba aikštėj. Bet aš manau, kad mes gana gerai prisitaikėme prie to ir nežinau, susikūrėme pakankamai momentų, kad rungtynė šias laimėt. Aišku, ir varžovas turėjo keletą momentų, bet šiaip kaip žiūrint visai bendrai visas rungtynės, sakau, aš žaidėjom pasakiau, aš esu patenkintas, kaip jie dirbo ir jeigu taip atsitinka, kad tu negali laimėt, nu, tu nepralošk, neprasileisk. Tai taip ir atsitiko. Pradėjote rungtynės tikrai nelabai gerai, pirmos 10 minučių buvo blankios, bet antrame kėlinyje pirmos 10 minučių kaip tik buvo labai geros. Ką žaidėjams per pertrauką sakėte, kokius akcentus pataisite? Nu, aš nesakyčiau, kad mes pradėjom blogai. Mes gal daugiau turėjom tą kamulį, bet mes negalėdavom išeiti iš savo aikštės pusės. Bet, na, aišku, riteriai buvo gerai pasiruošę ir tai, ką mes darėme 10 minučių pirmų, tai taip neturėjo būt. Na, mes taip nesitarėm ir pati pradžia, jeigu matom, kad varžovas organizuotas pasiruošęs spausti, turėjo būti viskas kitaip, nes žaidėjai vieną kartą žaidžia, antrą kartą žaidinė, trečią kartą niekaip negali išeiti, o taip nereikia daryti. Tai keletą kartų pabandėjai, keletą kartų išmušiai ir paprasčiausiai vien tai varžovas labai gerai prisitaikė prie to ir jiems gana gerai sekėsi neleisti mums žaisti, bet antrą kėlinį, nu ką, žinau, nu, jeigu ne paskutinės tas 2-3 minutės, nu aš jų praktiškai nemačiau mūsų aikštės pusėj. Taip, jie išeidavo į kokią vieną kitą kontrataką, bet su kamuliu ir kūrėme progas mes. Jau tapo aišku, kad aukščiau penktos vietos nepakilsite po šių rungtynių, bet turbūt tam paskutiniam turė norėsis įkasti Panevėžiui ir galbūt parodyti, kad galėjo viskas pasisukti ir kitaip šiame sezone. Nu, aišku, vienas rungtynės liko ir na, žiūrėsim, kaip žaidėjai jaučiasi. Yra žaidėjai, kas mažiau žaidžia, gal ir jie žais. Pažiūrėsim, bet tikrai nebus taip, kad mes ten važiuosim šiaip pasižaisti. Aišku, norėsim nuvažiuoti ten, sužaisti geras rungtynės ir jeigu pavyks, norėsim ir laimėti, kodėl ne. Na ir pabaigai pratęsite sutartį šią savaitę su Klaudijumi Upstu, ta taip truputėlį žiūrint į kitą sezoną taip aptakė, ar artimiausių metų bus dar daugiau naujienų, gal taip nevardint pavardėmis, bet ar taip nemažai žaidėjų liks palyginus su šiuo sezonu? Na, be abejo, mano norai yra dideli, kaip pasakyti, aš noriu, kad branduolys liktų, bet patys žinot, žaidėjai, kai kurie na, nori išvažiuoti ir mes negalim jiem trukdyti, jeigu jie turi kažkokius variantus ar turi geresnės sąlygas, jie važiuos ir mes iš savo pusės, ką galim, mes galim pasiūlyti. Jeigu žaidėjas sutiks, žaidėjas liks, jeigu ne, neliks, tai viskas labai paprasta, kaip ir visos komandos, ką gali savo galimybėm pasiūlyti, na, žaidėjas sutinka, lieka, nesutinka, eina kažkur kitur.